Dailės galerija suteikia galimybę šiauliečiams pažvelgti į vieną unikaliausių postmodernistinių meno festivalių, kuris kasmet vyksta Amerikoje, Nevados dykumoje. Ten pabuvę gausią fotoparodą atvežė kauniečiai Romualdas Požerskis ir jo duktė Monika. Šiaulių dailės galerijos sienos nukabinėtos didžiulio formato fotografijomis, spalvingomis, nuotaikingomis, meniškomis ir emociškomis, keistomis ar net šokiruojančiomis. Tai akimirkos, kurias pagavę iš Amerikos prieš 1,5 metų parsivežė kauniečiai fotomenininkai Romualdas Požerskis ir jo duktė Monika Požerskytė. Fotografas prisimena, kad atvykę į Nevados dykumoje vykstantį vieną unikaliausių ir didžiausių pasaulyje alternatyvaus meno festivalių degantis žmogus, jie jautėsi patekę į utopinį pasaulį, kur 50 000 dalyvių laimingi ir laisvi, niekas neperkama ir neparduodama, tik dalyjamasi. Per savaitę jie sukuria ir pristato apie 2,5 tūkstančio projektų. Man labai, malonu pristatyti tą postmodernizmą, kuris yra toj dykumoje natūralus. Kai mes matom postmodernistinį kūrinį mūsų galerijose, jis tarytum išspaustas į tą civilizacijos erdvę, į tą tarptų sienų ir jis yra netikras. Tai toj dykumoje, tai atrodo, kad jis yra ten gimęs, ten ir turėtų ir gyventi, nes ten yra labai daug tų projektų surištų su šviesa, su ugnim, su garsu, su įvairiais žemės menais. Ten persipina viskas – gamta, performansai, kūno menas ir technologijos. Dalyvių nuogumas tai ir protestas prieš puritonišką Amerikos visuomenę ir būdas prisitaikyti prie gamtos. Juodosios uolos dykumoje Nevadoje naktį temperatūra nukrenta iki 5 laipsnių šalčio, o dieną sausra pasiekia +40 ir prakaitas virsta druskos kristalais. Rūbai pragraužia odą iki kraujo.